grįžt vyras namo iš po darbą, nusikalęs visas 12 valandų, fabrike atidirbęs. Nu ir čia atidara duris, supranti, užėjai kalidorių, baunas, batus įgirš kažkas verkiai. Tas, Jėzus Marija, į virtuvę nubėg, žiūri, jo žmona blondinė, prie kriauklės pasiriemus, verk. Virsas, Jėzus Marija, brangiuji, kas nutika dabar? Nu kas nuskriaudė mano angelėlį? Blondinė verkdama saka. Įsiemė užšaldimą kameros ledą kubelių, leduko. Nu ir netyčia išmečiau ant grindų. Surinkau juos, nuploviau karštų vandeniu, o dabar neberandu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.